Sveiki. Šiaip pamokai mes spręsime lygtis, kai nežinomasis yra vienoje lygties pusėje. Tai štai, turėsime 10 lygčių. Jūs galite paspausti, kurią konkrečiai norėtumėte pradėti. Būtų geriausia, kad spręstumėt mintise kartu su manim. Ta prasme, kad stengtumėtės nuolatos galvoti žingsnių į priekį, ką reikia daryti, galvotumėt jūs, o ne pasakyčiau, aš taip jums žymiai geriau pavyks išmokti. Taigi, pradėkime. 13 plus t lygu 0. Mūsų nežinomasis yra t. Ir mums reikia sugalvoti, koks jisai buvo. Jeigu prisimenom, ką galim daryti su lygtim, tai su lygtim mes galime daryti tik kažką su abiejom pusėm. Mano tikslas, kad šioje pusėje lygties liktų tik tai t, o čia liktų tik tai skaičiai. Kaip man tą padaryti? Man reikia atsikratyti 13. Kaip aš atsikratau 13, aš iš abiejų lygties pusių atimu 13. Šis brūkšnys, primenu, reiškia veiksmų su abiejom lygties pusėm. Reiškia, iš jos lygties pusės atėmęs 13, man tiesiog lieka t. Iš 0 atimu 13, gaunu minus 13. Taigi, tiek. Judam toliau. X minus. Minus 11 lygu 7. Ką aš dabar galėčiau padaryti? Visų pirma, jeigu aš turiu lygti, kurioje dar kažką galima užrašyti paprasčiau, aš visada tą pasistengsiu ir padaryti, nes na, čia jau pagal apibrėžimą. Jeigu galima padaryti paprasčiau, tai kam daryti sudėtingiau, jeigu galima daryti paprasčiau, ar ne? Žinau, kad 2 minusai, kai susijungia, tampa pliusu. Tai tą ir parašysiu. Reiškia, lygtis dabar mano pakinta. Tiksliau, na, lieka ta pati, bet išvaizda pakinta. X plus 11 lygu 7. Mano tikslas, kad vienoje pusėje liktų tik X. Ką galėčiau daryti? Reikia atsikratyti plus 11. Plus 11 atsikratau, jeigu iš abiejų lygties pusių atimu po 11. Šioje pusėje lieka tik x, o iš 7 atimu 11 ir gaunu minus 4. Tai štai, gavau atsakymą, judam toliau. Taigi, dabar lygtis atrodo taip. 3x lygu minus 18. Vėlgi, mano tikslas, kad vienoje lygties pusėje liko tik tai vienas x. Šiuo atveju turiu 3x, ar ne? Dviem kaip ir per daug, arba kitaip sakant, trigubai per daug. Man reikia turėti tik vieną x. Reiškia, ką aš galiu padaryti, vietoj to, kad turėčiau 3x, paimsiu, pasiliksiu vieną, reiškia, aš abi lygties pusės padalinsiu iš 3. Kas čia gausis? Čia gaunasi tiesiog x, o ši čia, minus 18 dalinta iš 3, gausis minus 6. Jeigu netyčia šią vietą būtumėt sugalvojęs spręsti kitaip, pavyzdžiui, 3x lygu minus 18 ir pamatėt, kad turite dviem x'ais per daug, nes reikia turėti tik vieną x, ar ne, ir būtumėt sugalvoję atimti iš abiejų lygties pusių 2x'us. Ar ne? Kas iš esmės tą galima daryti, tą leidžia lygties sprendimo taisyklės, bet pažiūrėkim, kas gausis. Reiškia, šioje pusėje gausisi tik vienas x, kas mums kaip ir neblogai, o šioje pusėje iš minus 18 mes dar atimam 2x. Ir matot, nesigauna graži lygtis, nes dabar jau x mūsų abiejose pusėse, reiktų už kaip jo vėl atsikratyti šioje pusėje. Žodžiu, prisidarom tik dar daugiau darbo, todėl toks sprendimo kelias būtų gana ilgas. Geriausia tiesiog, jeigu yra 3x arba 3 kart x, žinoma, čia daugybė praleista, tiesiog dalinti iš šiuo atveju trejeto. Tvarkojom, judom toliau. X padalinta iš 5 lygų 6. Neįsigaškite tokio užrašymo, čia tiesiog paprasčiausia dalyba. Jeigu x buvo padalintas iš 5 ir gavom 6, tai man reikia pilną x surasti, o ne penktąją vieną x, reiškia, aš noriu 5 kartus daugiau, dauginu iš 5, nes x buvo padalintas iš 5, man reikia panaikinti, reiškia, aš dauginu. Kairę pusę padauginęs iš 5 gausiu tiesiog x, o dešinę pusę padauginęs gausiu 30. Ir tikrai, 30 padalinta iš 5 bus 6. Tvarko, judam toliau. Oho, turim truputį įdomesnę lygtį, minus 5y skaityklyje
padalinta iš 3 lygų 25. Mhm. Taip. Ko mes čia norėtume atsikratyti? Nagi pagalvokim, galbūt pradžiai trejeto, ar ne, ar minuso. Kai pradėsim, nebus didelio skirtumo, galim būtų ir minusą atsikratyti, galim ir trejeto. Pamėginkim trejeto. Jeigu čia buvo viskas padalinta iš 3, reiškia, mes galim viską padauginti iš 3, kad jis dinktų. Ar ne? Šioje pusėje padauginę iš 3 gausime taip, štai šis minusas, kurį dabar pažymėsiu, persirašo. Ar ne? Dabar dar persirašo minus 5y. Vardiklio trejetas jau dingo, nes viską padauginam iš 3 ir tai yra lygu 25 kart 3 bus 75. Aha, dabar pastebiu, kad 2 minusai susitiko, reiškia, jie pavirto į pliusą, reiškia, kairėje pusėje aš turiu tiesiog 5y ir tai yra 75. Turiu 5y, man reikia tik vieno, todėl dalinu abi pusės iš 5. Nes noriu šitą penketą panaikinti. Ką gaunu? Y lygu 75 dalinu iš 5 ir gaunu 15. Taigi, judame toliau. 3x plus 2 lygu 8. Aha, čia jau dabar truputį kitokia užduotis negu prieš tai, kurias turėjom. Nes nebeišės jau taip paprastai išspręsti, ar ne? Turiu 3x'us, dar 2 kažką ir tai yra 8. Man čia reikia turėti tik vieną x. Kaip galiu tą padaryti? Iš esmės, man reikia pradžią atsikratyti skaičiaus čianai, nes skaičius man čia trukdo. Geriau skaičiai būtų kitoje lygties pusėje. Reiškia, man reikia atsikratyti plus 2. Kaip tą darau? Aišku, iš abiejų lygties pusių atimu 2, kad nebeliktų. Gerai, 3x plus 2 atimiau 2, liko tiesiog 3x. Iš 8 atėmiau 2, liko 6. Aha, jau matyta situacija, 3x lygu 6, žinau ką daryti. Dalinu abi lygties pusės iš 3, kad panaikinčiau šį trejetą. Gaunasi x lygu 6 padalinti iš 3, tiesiog 2. Furko, ir šitą lygtį sutvarkim, judam dar toliau. Aha, 3a padalinta iš 5, minus 2 lygu 7. Kažkuriuo metu man reikės palikti tik vieną A raidelę. Nuo ko galėčiau pradėti? Galėčiau šitą penketą manikinti, bet geriausia visgi pradėti nuo tų skaičių, kurie yra kaip ir atskiram vienanaryje, ne tam, kuriam yra nežinomasis, o visiškai atskiri skaičiai ir pradžiai naikinti juos. Tai minus 2 panaikinsiu, jeigu prie abiejų lygties pusių pridėsiu po 2. Žiūrim, kas gaunasi. Šioje pusėje minus 2 pasinaikino, gavosi tiesiog 3a padalinta iš 5. O dešinėje lygties pusėje atsirado 9, nes 7 plus 2 yra 9. Tvarkoj, dabar reikia panaikinti man arba trejetą, arba penketą. Dažniausiai lengviau yra pradėti nuo to, iš ko padalinta. Reiškia, pradžiai padauginsiu iš 5 abi lygties pusės, nes tai buvo dalybos ženklas. Padalinta iš 5, noriu panaikinti dalybą iš 5, todėl darau atvirkštinį veiksmą dauginu iš 5. Žiūrim, ką turim. Kairėje turime 3a, dešinėje turime 45. Vėlgi matyta situacija, 3a lygu 45. Žinau, ką darau, abi lygties pusės dalinu iš 3 ir gaunu, kad a lygu 15. Taigi, judam dar toliau. X minus 5x plus 1 lygu 3. Ir dabar, kaip jau minėjau, matau, kad čia kažką galima padaryti. Matau, kad galima užrašyti visą šitą truputį paprasčiau, be skliaustų. Jeigu aš matau, kad yra skliaustai lygtyje, kuriuos galiu atskliausti, tą geriausia ir daryti. Nes paskiau matau, atskliausiu, gal sutrauksiu x su 5x kažkaip ir mano lygtis truputį atrodys paprastesnė ir jie jau mokėsiu spręsti. Taigi, pradėkim. X minus, dabar šitas minusas, ką man sako? Man sako, kad aš atėmiau visus šitos vat skliaustus. Reiškia, atėmiau ir 5x'us, atėmiau ir plus vienetą. Reiškia, atėmiau 5x'us, taip rašau, minus 5x, o atėmiau plus vienetą, reiškia, minus
plus 1 gausis tiesiog minus 1. Ir tai yra lygu 3. Taip, žiūrim, ar dar ką nors galiu paprasčiau padaryti čianai. Aha, iš x galiu timti 5 x ir gausiu tiesiog minus 4 x. Dar minus 1 ir tai yra lygu 3. Taip, jau galiu pradėti spręsti. Pradžioje atsikratau skaičių, nes reikės man palikti tik vieną x čianai, ar ne? Pradžioje atsikratau skaičiaus. Tai minus 1 atsikratau, jeigu prie abiejų pusių pridedu po 1. Gaunu minus 4x ir tai yra lygu, šitas dingo, ar ne? 3 plus 1 gausis 4. Dabar norėčiau panaikinti minus 4, reiškia šito vienanario koeficientą. Štai šitą skaičių noriu panaikinti, reiškia, kaip aš darau, panašiai kaip ir anksčiau dalindavau iš 3, kai būdavo tokie atvejai, kaip pavyzdžiui 3x lygu 6, taip dabar aš dalinu iš minus 4. Minus 4x padalinta iš minus 4 bus tiesiog x, o 4 padalinta iš minus 4 bus minus 1. Reiškia atsakymas x lygu minus 1. Judame toliau. Aha. Dar sudėtingesnė užduotis. Ir turiu skliaustus. Kai turiu skliaustus, vėlgi. Pirmiausia, man reikia atskliausti, kad mano lygtis taptų truputį paprastesnė. Na gerai, atskliauskim. Penketas, primenu, padaugintas ir iš 3x, ir iš plus 1. Todėl ir dauginu iš abiejų vienanarių. 5 kart 3x bus 15, o 5 kart plus 1 bus plus 5. Ta ir užrašau. Oi, atsiprašau. 5 kart 3x bus 15x. Taip, atskliaudžiau, perrašau, ką dar turiu. Reiškia, turiu dar plus 11 ir tai visa tai yra lygu 16. Taip, žiūrim toliau, ką galiu, aha, galiu sutraukti panašiosius vienanarius, plus 5 ir plus 11, ką ir padarau, bus paprastesnė lygtis, reiškia 15x aš perrašau, o plus 5 ir dar plus 11 bus iš viso plus 16 ir tai yra lygu 16. Mhm. Taip, reikės palikti tik x'us šioje pusėje, o skaičių man čia nereikia, šitų skaičių man nereikia, reiškia, bandžiau jų atsikratyti, atimdamas 16. Kairėje pusėje lieka 15x, o dešinėje pusėje lieka 0. Jau turbūt galite nuspėti, koks bus atsakymas, bet pabaikim viską tvarkingai iki pat galo. 15x lygu 0, man reikia atsikratyti šitų 15, kadangi čia yra daugyba, aš abi dvi pusės dalinu iš 15. 15x padalinta iš 15 bus tiesiog x, o 0 padalinsime į 15 dalių ir gausime 0. Todėl x šiuo atveju yra lygus 0. Ir judėkime į paskutinę. Paskutinė mūsų lygtis. 2 skliaustelės x plus 3 minus 12 lygu minus 26. Vėlgi turime skliaustus, ką darom, ogi atskliaudžiam. 2x plus 2 kart 3 bus 6, minus 12 perrašau, ir tai yra lygu minus 26. Pažiūriu, aha, turiu panašių į vienanarių, plus 6 ir minus 12, juos sutraukiu, kad lygtis atrodytų paprastesnė. 2x perrašau, plus 6 ir minus 12 bus minus 6, ir tai yra lygu minus 26. Taip, reikės palikti tik x'us, todėl pradžią atsikratau skaičių. Minus 6, kai atsikratysiu, jeigu noriu tą padaryti, reiškia, turiu prie abiejų lygties pusių pridėti po 6, kad minus 6 tas dinktų. Reiškia, kairėje lieka 2x, dešinėje minus 26 ir plus 6. Įsivaizduokim, kad buvo minus 26 laipsniai ir 6 pakilo į viršų, reiškia, gavosi minus 20 laipsnių. Tai 2x lygu minus 20. Noriu atsikratyti dvejeto, ką darau, ogi dauginu iš dviejų. Kairėje turime x, dešinėje turime minus 20 padalinta iš dviejų, turime minus 10. Taigi, išsprendėm ir paskutinę lygtį. Šiuo atveju tai buvo sudėtingiausia. Tikiuosi, kad jums padėjo spręsti lygtis, kai nežinomasis yra vienoje lygties pusėje. Ir linkiu sėkmės tolesnėse matematikos pamokose.